Ar žinojote, kad skorpionai yra ypatingai gerai prisitaikę gyventi gamtoje nario takojai? Skorpionai turi 8 kojas, 2 didžiulės žnyplės ir uodegą su geluonim. Dauguma skorpionų yra nuodingi, bet yra ir nenuodingų skorpionų. Skorpionai moka gintis ne tik savo žnyplėmis, bet ir geluonimi, taip pat medžioti. Bet labai svarbus dalykas, tikriausiai kurio nežinojote, kaip girdi skorpionai. Skorpionai neturi ausų. Jie girdi iškėlę žnyplės. Dažniausiai, jeigu pamatytumėt gamtoj vaikščiantį skorpioną su iškeltom žnyplėm, tai nereiškia, kad jisai ruošiasi jūs pulti. Jis tiesiog klauso, kas vyksta aplinkui. Ant skorpiono žnyplių yra daugybė plaukelių, kurie jaučia garso vibracijas. Ir pagal tas vibracijas skorpionas supranta, ar aplinkui yra priešas, o gal skanus vaikščiantis svirplys, kurį reikia pagauti.